Galima gerti. Thank you.
uostas. Nu, čia tai yra bakas. Na, matai, kokios bus grožio uostas. Nu, yra Venecijos namos. Ne, Venecijos namos. Koks čia buvo įspūdingiausias dalykas? Įspūdingiausias, manau, yra dangus. Nuostabus tiesiog. Tiesiog kaip iš Lego Racerio. O ten yra labai gražus dangus. Noris iš karto žaist pradėti, pamačia saulėlydį. Ir šiaip buvo labai gražiai dėda. Gerai, o koks yra maloniausias dalykas? Maloniausias yra tai, kad gali valdyti tiek nori. Ką nori ir tiek nori. O jei pasibaigia maistas ant stalo, dar atneša. O koks yra pats geriausias dalykas? Tai yra bangų dydis. Apie nuo metro iki 2 metrų. Labai didelis ir labai linksmas. Ir nepavojingas. Sakai, nepavojingas? Nes buvau su batais. Na, tai akmenys buvo nepavojingi. Taip, nepavojinga, kad gali susimušti kojas. Nu, visą gerą. Koks yra tavo įspūdingiausias dalykas čia kelionėj? Šitoj kelionėj man didžiausią įspūdį paliko Samarijos tarpeklis. Tai, kad mes nugalėjom save, tai, kad mes įveikėm tuos 22 km akmenimis, ir tai, kad mes pasiekėm Libijos jūrą su nuostabiu juodu paplūdimiu ir visiškai kitokia jūra, kuri buvo gili ir didelėm bangom. O maloniausias dalykas? Maloniausias dalykas, kad čia yra šiluma ir šiltas jūros vanduo. Kad gali eiti taip pat tiesi, visai nereikia pratintis. Nu, žodžiu, man patiko. O geriausias dalykas? O geriausias dalykas yra atostogos. Bet atostogos ir viskas. Tai, kad gali daug dirbęs, gražiai pailsėti. Papasako, kaip praradai savo figūrą. Na, girdi. Ne, pasakosiu, kiti užsinorės paskiau. Ką dėl užsinorės? Prarast figūrą? Ne. Ką? Kaip ten buvo? Prisikrauni bliūdą maisto, kaip tas staliukas. Tikai tu nesustarėsi. Valgė svagūną. Valgė svagūną, svagūnai tukina? Na, tukina. Ai, a, čia toks laikinas figūros sugėdimas, ar ne? Čia ilgam. Ilgam jau? Iki kalėdą. A, jau per kalėdas iš naujo. Tai ką, Sauliuk, paskutinis pasiplaukimas baseinė šiandien Maravel viešbutį, ar ne? Ir paskutinis šiais metais įtariu.
Tikriausiai. Bent jau Kretui, tai tikrai ir ne. O ką gero galiu pasakyti? Labai patiko viskas. Labai gerai. Labai geras viešbutis, gerai pilsėjau. Visai nepasilgau klasokų. Kodėl? Aš žinau, jog kažko tiesiog unduliuoja energiją. Nepatinka.